Rukloje paminėtos 5-osios tarptautinio NATO bataliono dislokavimo metinės. Ceremonijoje dalyvavęs prezidentas Gitanas Nausėda pareiškė, kad aljanso vienybė neleis Kremliui sugriauti dabartinės pasaulio tvarkos. Prieš 5 metus, reaguodama į Rusijos veiksmus Ukrainoje, NATO Lietuvoje dislokavo priešakinių pajėgų bataliono kovinę grupę. Ją sudaro per 1000 karių, kurie kas pusmetį rotuojasi. Koviniai NATO vienetai įsteigti ir Latvijoje, Estijoje bei Lenkijoje. Dabar, kilus Kremliaus karinės intervencijos į Ukrainą pavojui, NATO siunčia papildomas pajėgas. Į Lietuvą permetami apie 450 Vokietijos karių. Lietuvos prezidentas ir ceremonijoje dalyvavę NATO atstovai pabrėžia, kad raktas į regiono saugumą yra atgrasymas, gynyba ir diplomatija. Rusijos ultimatumai vakarams rodo Rusijos ketinimą pakeisti Europos saugumo struktūrą ir pasaulio tvarką. Todėl šiandien itin svarbu sutelkti ir apginti vertybes, kurios yra esminės ir jungiančios vakarų partnerius. Tik tai gali garantuoti taiką bei stabilumą ir pasiekti saugumą, kurio mūsų šalys šiandien labai džiaugiasi. Nežinome galutinio Putino sprendimo, bet matome, kad kariai aplink Ukrainą toliau telkiami. Jų skaičius viršyje 100 000 ir dar pratybos Baltarusijoje, o tai netoli mūsų sąjungininkės, kurioje dabar kalbame. Tai ypač kelia nerimą. Darome, ką galime diplomatijos būdu, bet kartu rengiamės blogiausiam.